Sveiki, nuostabų žiūrovai, štai ir vėl visiškas kosmosas su astrofiziku, mokslo populiarintui Kastyčiu Zubovu. Bet prieš pradedant kosminiai naujienai, norime jūs pakviesti dalyvauti mokslo populiarinimo konkurse. Šiais metais kviečiame visus filmuoti trumpus vaizdo įrašus iki 3 minučių ir papasakoti apie jūsų mėgstamą mokslo sritį ar technologiją ir supažinti kitus su tą sritimi būtent vaizdo formatu. Taip, ir darbų laukiame iki balandžio pabaigos, taip kad turite beveik 2 mėnesius tam. Taigi kviečiu pagalvoti, ką ir kaip norėtumėte pristatyti, sukurti trumpą vaizdo siužetą ir laimėti gausybę mūsų rėmėjų prizų. Na, o dabar galime eiti prie naujienos. Naujiena šį kartą yra apie visiškai jauną visatą ir vienas pirmųjų ten besiformuojančių galaktikų, kurios pasirodo yra masyvesnės negu prognozavo praktiškai visi likšiliniai modeliai. Ir čia yra vienas iš tokių netikėtų atradimų, kurios padarė James Webb kosminis teleskopas. Tam, kad aptiktume labai tolimas galaktikas, reikia gebėti užfiksuoti pakankamai blausius infraraudonuosius spindulius. Nes galaktikos, ypač tolimos, jos yra aptinkamos ir šiuo atveju buvo aptiktos fotometriniu būdu. Tai reiškia, yra fiksuojama keliose plačiose elektromagnetinio spektro ruožuose, kaip ryškiai šviečia galaktika. Visų galaktikų spektras pasižymi tam tikru lūžiu, kad ties tam tikru bangos ilgiu į vieną pusę nuo jo spinduliuota daug ryškesnė, į kitą pusę daug blausesnė. Ir jeigu užfiksuojame, kad viename plačiame ruože spinduliuotas daug, o kitame truputį trumpesnių bangų ruože jau spinduliuotas nebėra, tai galime sakyti, kad tas lūžis yra kažkur va tarp šitų dviejų ruožų, kurias fiksuojame. Ir pagal tai galime nustatyti, koks yra galaktikos raudonasis poslinkis. Tai yra, kiek paraudonavęs jos spektras. O paraudonavimas tolimų galaktikų atsiranda dėl to, kad jos tolsta nuo mūsų, o jos tolsta nuo mūsų dėl to, kad jau yra labai toli, dėl to, kad visa ta plečiasi. Taigi, iš raudonojo poslinkio galime nustatyti, kiek toli galaktikos yra ir kiek laiko jų šviesa keliavo iki mūsų. Bet tam reikia gebėti užfiksuoti galaktikos spinduliuotę į tą ryškesnėje pusę nuo šito spektro lūžio. Na, kadangi ryškesnioji pusė yra didesni bangos ilgi, taigi reikia tuos didesnius bangos ilgius gebėti užfiksuoti. Na, anksčiau, tarkim, Hubble teleskopu buvo aptikta daug labai tolimų galaktikų, tačiau yra riba, kiek toli Hubble'as mato į infraraudonąją pusę, ir dėl to yra riba, kiek tolimas galaktikas šitaip galima užfiksuoti. James'as Webb'as mato toliau į infraraudonąją pusę, dėl to gali užfiksuoti ir tolimesnės galaktikas. Ir dabar vat, mokslininkai aptiko keletą galaktikų, kurių šviesa iki mūsų keliauja ilgiau nei 13 milijardų metų, ir mes jas matome tokias, kokios jos buvo visatai esant 500-700 milijonų metų amžiaus. Tai nėra absoliučios rekordininkės galaktikų atstumo, nes yra aptikta keletas ir dar tolimesnių galaktikų, tačiau čia aptikus jau 6 galaktikas pakankamai nedideliame dangaus plote, jau galima kalbėti apie tam tikrą statistinę analizę, tai yra nagrinėti, kiek tokių galaktikų galėtų būti iš viso ir ką jos mums pasako apie tai, kaip formavosi struktūros visatai. O struktūrų formavimasis yra, na, bent jau manome, kad daugiau mažiau suprantame, kaip jis vyksta, ir pagal dabartinius teorinius modelius jis turėtų vykti pagal principą iš apačios aukštyn. Angliškai tai vadinama bottom-up structure formation. Tas bottom-up arba iš apačios aukštyn yra turima omeny masė. Tai yra, kad pirmosios struktūros visatoje formavosi palyginus mažos masės, na, lyginant su galaktikų masės. Ir tada jos jungiasi tarpusavyje, formuodamos vis didesnius ir didesnius objektus.
Panašų procesą matome ir dabar, kai galaktikos jungiasi tarpusavyje ir suformuoja didesnės galaktikas. Tai iš esmės yra to paties proceso tąsa vykstanti šiais laikais. Na, o ankstyvoje visatoje tiesiog mažesni objektai jungiasi į galaktikas. Ir tie pirmieji objektai turėjo būti maždaug milijono, gal kelių milijonų Saulės masių, kas yra daug mažiau negu tipinės galaktikos, kurių masės čia, įskaitant ir tamsiąją materiją, ir įprastą materiją, yra, na, tarkim, 100 milijardų, trilijonai Saulės masių ir panašiai. Tai va, ir šitie dariniai pirmieji, jie jungiasi vienas per kitą, formavo galaktikas. Bet aišku, tiems susijungimams reikia laiko, ir dėl to galime tikėtis, kad kuo ankstyvesnė visatą stebime, tuo mažiau tenai rasime masyvių galaktikų ir apskritai, na, masyviausios galaktikos ir tipinės galaktikos ar protogalaktikos, jos kuo toliau žiūrime, tuo jos vis mažesnės ir bus. Ir iš principo tokia tendencija yra matoma, jeigu, tarkim, pasižiūrime, kokios galaktikos yra aplinkinėje visatoje, taip pat kokios galaktikos buvo, pavyzdžiui, prieš 10 milijardų metų, prieš 12 milijardų metų, taip randame šitą tendenciją, kad masyvių galaktikų buvo mažiau ir kad laikui bėgant tos galaktikos darosi vis masyvesnės. Tačiau šitos naujos atrastos 6 galaktikos, jos visos turi žvaigždžių masę, kuri didesnė nei 10 milijardų Saulės masių, o vienos žvaigždžių masė gali būti, kad viršė netgi 100 milijardų Saulės masių. Paukščių tako žvaigždžių masė yra apie 100-200 milijardų Saulės masių. Vadinasi, praėjus pusiai milijardo metų po didžiojo sprogimo, jau egzistavo galaktika, kuri savo mase prilygsta šiandieniniam paukščių takui. Na, tai yra tikrai labai daug. Ir kiek daug, ten galime irgi nustatyti palyginę šitą rezultatą su teoriniu modeliu prognozėmis. Ir matome, kad šitas rezultatas, jeigu tai yra statistiškai reprezentatyvi imtis, tai yra nebuvo taip, kad pataikė mokslininkai stebėti kažkokį netikėtai tankų galaktikų regioną, tai jeigu čia statistiškai reprezentatyvi imtis, tai tų galaktikų žvaigždžių masė yra 100 kartų per didelį. 100 kartų didesnė negu prognozuoja modeliai. Na, 100 kartų yra tikrai labai didelis netitikimas. Ir turint omeny, kad tie kosmologiniai struktūrų formavimosi modeliai, jie tobulinami ne vieną dešimtmetį ir jau tikrai daugybę visatos galaktikų pasiskirstimo savybių visai neblogai atkuria. Tai tas faktas, kad čia radom tokį didelį netitikimą, na, jis tikrai verčia sunerimti ir galvoti, kas ir kaip ir kodėl čianai yra, kas kur netitinka. Netitikimų gali būti keletas. Viena vertus gali būti, kad netitikimas, kad tiesiog tie aptikti objektai nėra iš tikro galaktikos arba nėra tokios tolimos galaktikos. Nes, kaip minėjau, čia fotometriniai matavimai, taip kad nėra labai tiksliai aišku, koks tų galaktikų raudonasis poslinkis. Ir gali netyčia būti, kad tai, kas užfiksuota, nėra tasai spektro lūžis, kurį minėjau, kuris atsiranda tiesiog dėl žvaigždžių spinduliuotės. Tai gali būti kas nors kito, tai gali būti, pavyzdžiui, dulkių kuriamas signalas arba koks nors kitas spektro lūžis. Ir gali paaiškėti, kad tos galaktikos iš tiesų yra kur nors daug arčiau. Arba gali paaiškėti, kad ta spinduliuotė kuria ne žvaigždės, o tarkim aktyvus galaktikų branduoliai, kurios gauba daug dulkių. Ir tokiu atveju gali būti, kad tos galaktikos gal tikrai yra taip toli, tačiau jų žvaigždžių masė iš tiesų daug mažesnė. Tam, kad šitą išsiaiškintume, reikia išmatuoti tų galaktikų spektrą. Spektrą pamatuoti taip pat su Jameso Webo teleskopu galima, tiesiog spektro matavimo užtrunka ilgiau negu fotometriniai, dėl to nebūna ieškoma galaktikų matuojant iš karto spektrus. Dabar, kai jau atrasti objektai, kurie tikrai įdomus, tai dabar yra prasminga nukreipti teleskopą kuriam laikui
jų link, kad galėtume, na, kad galėtume išmatuoti spektrą ir tikrai išsiaiškinti, kokiu atstumu tai yra ir ar tai būtent žvaigždžių kuriama šviesa. Jeigu paaiškės, kad taip ir yra, vadinasi, kažkas yra blogai su modeliais, nes jie nesugeba prognozuoti tokių masyvių galaktikų taip anksti visatai. Kas blogai su tais modeliais, kol kas visiškai neaišku. Gali būti, kad čia kažkoks anomalus regionas ir tiesiog modeliai, na, tokių anomalijų, tokių didelių nukrypimų nuo vidurkio neapima. Gali būti, kad ką nors fundamentaliai nesuprantam apie tai, kaip vat, pirmosios tos struktūros formuosi. Gal kai kur galėjo atsirasti iš karto pačioj visatos pradžioj daug masyvesnių darinių negu tas milijonas saulės masių, na, ir jeigu jie buvo labai masyvus, tai jiems nereikėjo laiko užaugti iki tokių masių, kokios stebimos. Galbūt dar kas nors. Na, taip, žodžiu, išmatavus spektrus, jeigu paaiškės, kad tos galaktikos tikrai yra tokios, tai bus tikrai įdomus sekti, kaip pasikeistas kosminių struktūrų formavimas modelis ir supratimas, paradigma bendra kosminių struktūrų formavimuose dėl šito atradimo. Ir turbūt ir dėl kitų atradimų, kurias James Webb teleskopas padarys ankstyvoje visatoje. O kaip manai, kiek laiko užtruks tų spektrų matavimas? Geras klausimas. Nežinau. Apskritai tas spektro išmatavimas, tai jis neturėtų trukti labai ilgai, turbūt, na, kelios valandos, gal keliolika valandų matavimo, bet esmė, kad, na, teleskopas yra naudojamas labai įvairiems tyrimams ir tiesiog yra jo laikas dalinamas įvairiems darbams, tai nežinia, kada bus paskirtas laikas šitam, o tas gali ten trukti mėnesius, gali ilgiau nei metus, bet nežinau, kaip tie ciklai visų paraiškų ir panaudojimų teleskopo veikia. Tos tolimos galaktikos, koks jų likimas jau praėjus tiek laikui, ar ten užgimė naujos žvaigždės, po to jos vėl numirė ir vėl kažkas užgimė, ar kas ten vyko toliau? Turėtų būti taip, kad ten į tas galaktikas krenta dujos, jos leidžia formuotis naujom žvaigždėms, žvaigždės susiformuoja, gyvena, miršta, formuojasi planetos, gal ir gyvybė kur nors atsiranda. Tai gali būti, kad tos galaktikos iki šių dienų tapo išskirtinai masyvėmis galaktikomis visatoje. Gali būti, kad neišskirtinai masyvėmis, kad toliau jos ypatingai stipriai neaugo. Tai likimai gali būti labai įvairūs, bet greičiausiai jos pavirto į kažką panašaus, ką matome dabartinėje visatoje. Tais pirmaisiais laikais, kai degė tos pirmosios žvaigždės, tai kaip suprantu, dar tais laikais nebuvo prisigaminę daug cheminių elementų, tokių va, kaip geležis, ten kalcis, magnis ir panašiai, ko reikėtų va, tokiai gyvybei kaip mes. Tai tais laikais dar ten tikrai nebuvo jokios gyvybės. Na, 500-700 milijonų metų po didžiojo sprogimo jau buvo šiek tiek tų visų sunkesnių cheminių elementų, nes pirmosios žvaigždės susiformavo kažkur per pirmus mažiau nei 200 milijonų metų po didžiojo sprogimo ir jos gyvavo palyginus neilgai, tai yra apie, na, gal keletą, gal keliolika milijonų metų, tada sprogo supernovomis ir paskleidė jau šiek tiek tų, na, sakykime, anglies grupės elementų, tai ten anglis, azotas, deguonis, tokių elementų paskleidė į aplinką. Geležies grupės elementų reikėjo palaukti šiek tiek ilgiau, bet jų šiek tiek irgi jau galėjo per tos 500-700 milijonų metų susidaryti ir pasklisti. Aišku, daug mažiau negu dabartinėje visatoje, bet turbūt pakankamai, kad bent jau uolinės planetos galėjo susiformuoti. O tose planetose vis tiek ta įvairovė ir cheminių elementų kiekiai buvo mažesni, kaip va dabar mes turime, ne?
Taip, cheminių elementų kiekiai mažesni ir gali būti, kad kai kurių sunkiųjų cheminių elementų, tikrai sunkesnių už geležį, galbūt net apskritai nebuvo, nes tiems elementams susiformuoti reikia daugiau laiko negu tokiems kaip anglis ar azotas. O ar yra žinoma, ar kažkokie tokie paskaičiavimai, kada maždaug galėjo pradėti formuotis o tokia gyvybė, kaip mes dabar esame, pagal tą cheminių elementų kiekius visatoje? Čia sakyčiau, kad nebent tokie labai labai apytikriai paskaičiavimai galėtų būti, nes mes nelabai suprantame, na, kokie yra pagrindai tos gyvybės formavimas, tai yra ko reikia, kad gyvybė galėtų formuotis, kadangi turime tik tai vieną pavyzdį Žemę, tai mes apie universalumą kažkokį beveik nieko negalime sakyti. Na tai akivaizdu, kad prieš 4,5 milijardo metų, kai Žemė atsirado, jau galėjo formuotis, ar galėjo prieš 10 milijardų formuotis. Manau, kad taip, nes tuo metu jau visų tų svarbių žemiškai gyvybei cheminių elementų tikrai buvo visatoje. Prieš 13 milijardų metų ar galėjo formuotis, na, turbūt mažesnė tikimybė, nes tokių elementų nors ir buvo be daug mažiau, bet griežtai vienareikšmiškai teikti, kad galėjo ar negalėjo, nesiimčiau. Kokia yra Džeimso Webo teleskopo būklė? Atsimenu, ten buvo kalbama, kad jo tą veidrodinį paviršių jau pataikė keli dulkelės ar akmenukai. Ar yra ir toliau vyksta tas procesas, kad jis po truputį degraduoja ir yra, pataiko į visokios dalelės, ar kokia yra situacija? Na, visi prietaisai kosmose po truputį yra daužomi ten mikrometeoritų, dulkelių ir taip toliau, ir po truputį gadinami. Man atrodo, kad tada, kai paaiškėjo, kad ten Džeimso Vebo veidrodis yra taip gadinamas po truputį, tai jis buvo pakreiptas taip ir pagrindė laikomas tokia kryptimi, kad mažesnių greičių jį trenktųsi dalelės. Jo veidrodį taip, kad tai turėtų padėti išlaikyti teleskopą veikiantį ilgiau. Pastaruoju metu negirdėjau kokiu nors didelių problemų, kad su jo būtų, bet kokia tiesiog konkrečiai būsena, tai taip labai detaliai neatsakysiu. Reiškia, nėra taip, kad jo paviršius jau ten būtų visai padengtas dulkėmis ar nuolaužomis ar įskilimais, ten viskas dar gerai. Ne? Ne, viskas dar gerai ir kol kas atrodo, kad teleskopas tikrai galės tą savo misiją berods 5 metų įvykdyti, o galbūt ir ilgesnę. O pats kokių dar tikiesi tokių atradimų iš tokių tolimų galaktikų, kaip va, dabar va, šitie stebėjimai buvo atlikti? Vienas iš atradimų, kuris man pačiam būtų labai įdomus iš profesinės srities, tai yra būtent apie aktyvius galaktikų branduolius ir apie tai, kokie ryškiausi aktyvūs galaktikų branduoliai galėjo egzistuoti labai jaunoje visatoje. Nes šiuo metu atrandama vis kartais tokių aktyvių branduolių, kad žinome, jog tenai turėtų būti, tarkim, milijardo saulės masių juodoji skylė, praėjus kokiems 600 milijonų metų po didžiojo sprogimo. Kas yra tikrai gana ekstremalu, nes kelia klausimą, kaip jis spėjo tokią masyvį užaugti per tiek nedaug laiko. Ir yra keletas modelių, kurie bando šitai paaiškinti, bet kai kuriuos iš jų galima būtų atmesti, jeigu arba rastume dar ekstremalesnių objektų, arba kaip tik jų nerastume ir pamatytume, kad yra kažkoks aiškus mažėjimas masyviausių įmanomų juodųjų skylių, einant į dar jaunesnę visatą. Kągi, tikėkime, bus tų duomenų ir atradimų ir gal pats kažką atrasi, analizuodamas tuos duomenis. Tad linkiu tikrai įdomaus darbo ir ačiū žiūrovai, kad žiūrite. Primename, kad šiuo metu vyksta mokslo populiarinimo konkursas ir štai galite rašyti, pavyzdžiui, trumpą video apie galaktikas ir papasakoti apie tai. Ir manau, tikrai būtų įdomu. Ir ačiū visiems, kurie žiūrite, palaikykite mus, remkite ir sutiksime už savaitės. Ačiū, kad žiūrite. Iki.